Sveiki, su jumis žurnalistė Ginta Gaivenytė ir tinklalaidė Vizijos. Ši tinklalaidė yra projekto Laiko smiltis dalis ir šį projektą iš dalies remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Tinklalaidė Vizijos yra apie ateitį. Žinoma, ateitis yra tokia tema, apie kurią šnekėti yra labai rizikinga, nes ne vienas iš mūsų nežinome, kas joje laukia. Tačiau ateities tema yra puiki proga patyrinėti, kaip mes gyvename dabar. Šiandien studijoje yra Simo Šuminskas. Jis yra menininkas, tačiau ne taip lengva apibūdinti, ką konkrečiai jisai daro. Jo veiklos sritis tai ir iliustracijos, ir filmavimai, montavimai, dokumentinių filmų kūryba, grafinis dizainas. Ir tai yra puiki proga mums pakalbėti apie tarpdiscipliniškumą ir jo reikšmę ateityje. Tai sveikas, Simai. Labas, labas. O papasakok, apie ką tu svajoji vaikystėje. Ar tu turėjai kažkokią konkrečią profesiją, kuo tu nori būti? Jo, aš prisimenu, kaip mano tėtis piešdavo. Aš kažkaip buvau inspiruotas ir pradėjau piešti visai nuo mažens. Ir ilgą laiką tiesiog aš nepaleidau pieštuko iš rankų. Mokykla, studijos be abejo, studijų kryptis buvo irgi kūryba, bet aš tikrai svajojau būti toksai bohemiškas menininkas kažkurio metu ir tai buvo labai įdomus reikalas man, bet jisai greitai išblėso, jisai po to transformavosi į grafinį dizainą ir taip toliau, tai va. O ką reiškia bohemiškas menininkas? Aš taip tapyba, ten visokie... kaip pasakyti, dabar atrodo tapyba, dabar galėčiau pasakyti kaip tapyba ir tai man buvo bohema ir tai man buvo totali kūryba, neribota kūryba, kažkas ateina į galvą, šauna į galvą ir tai padarom, bet tai nebūtinai galėtų būti apsiriboti su tapyba, bet tai buvo kažkaip tai mano įrankis tuo metu. Ar tau sakė žmonės, kad jeigu būsi menininku, tai nieko neuždirbsi ir visą laiką vargsi? Buvo, bet mano tėvai, mano močiutė, šiaip šeima, jie taip labai neskelbė. Jie visą laiką palaikydavo mane, mano gal pažįstami kažkokie, jie užsimindavo per juoką, per tokį, juk žinai, bet aš niekada neimdavau į tai toje galvą kažkaip ir man tai buvo visai gerai. Tai šeima tai iš tikrųjų palaikė, kadangi mano šeima visą laiką būdavo arti prie meno, nebuvo kažkokie labai dideli menininkai ir panašiai, bet gal nuo mažens mane matydavo kaip tokį ir niekada nebuvo pasipriešinimo, niekada nebuvo kažkokio bandymo sujaukti, va būktų kažkoksai nors verslininkas ar ten nesvarbu kas. Tai va, tai... tikrai palaikydavo. Gal iš aplinkos kažkur, iš ten tolimos aplinkos kažkas pasigirsdavo, sakydavo, taigi nelabai ką tu ten uždirbsi, bet galbūt tai būdavo tik tai per juoką, kažkaip neimdavau į galvą šitų dalykų. Tai nesutrukdė man šitas dalykas visai. O pas apie pinigus galvojai, rinkdamasis profesiją, ar tai tikrai nebuvo esminis dalykas? Visiškai negalvojau. Aš tik labai dabar prisimenu, nes... kartais sugrįžta mintis gal derėjo pagalvoti kažkaip nors kažkaip, bet visiškai negalvojau apie šitus dalykus. Man buvo svarbiausia, ko aš iš tikrųjų noriu, pildyti savo svajones. Iš tikrųjų buvo svarbiausia, ko aš noriu gyvenime ir kas mane iš vidaus užpildo, kur aš jaučiuosi laimingas, kur aš jaučiuosi kupinas kažkoks, tai va taip. Tai va. Ir kaip buvo, pavyzdžiui, studijų metu, tu sakai, kad tu vis dėlto tas požiūris pasikeitė į tą bohemą, į tą norėjimą būti bohemišku menininku? Mhm. Iš tikrųjų, tai buvo taip. Aš studijavau Olandijai ir aš tikėjausi labai daug iš studijų, bet aš nusivyliau jomis. Man buvo tenais dar iš tam tikros pusės, ko aš reikalavau iš studijų, ten buvo per mažai. Ir buvo ten daugiausiai grafinio dizaino, man darbas su kompiuteriais ir apskritai skaitmeninis darbas, taip sakyt. Jisai mane niekada nebūdavo prie širdies, bet aš susipažinau su filmavimu, su daug kitų dalykų. Bet aš ko gero išbridau iš tos bohemos po biškį, kai aš po studijų šoviau iš karto į Indiją, aš pasiėmiau
juostinį fotoaparatą ir aš tiesiog kuprinę keliavau per pačią Indiją, aš buvau ten ašramuose pas mokytojus Nepale ir aš tikrai padariau, labai susidraugavau su kamerata, bet galbūt tas buvimas su savim, jisai su konkretizavo mane kažkaip su tam tikrais vizualais, aš be abejo ir piešiau tenais, aš nešiodavausi popieriaus lapus, vienu momentu aš prisimenu 40 kilogramų svėrė kuprinė ir man buvo tikrai sunku eiti, bet aš o taip ale blaškiausi ir man Ir tas blaškimas vis dėlto nebuvo toks iš esmės blaškimas, nes ne, padėjo atrasti kažką savyje. Ne, visiškai nebuvo. Ale, nu, galėtų pasakyti daugelis, kad tai buvo blaškimas, bet tai iš tikrųjų aš labai nu, su džiaugsmu, ten totaliu džiaugsmu prisimenu tuos metus ir man buvo labai gera ir tikrai labai daug gerų kadrų padariau iš kūrybinės pusės. Susisteminau daug dalykų ir kūrybinių dalykų ir lygiai taip pat savyje. Tai buvo stiprus pamatiniai tokie metai, kur vat, dar pagal tą pamatą augo ir iki šiol. Ir ką tu savyje išsigryninai, kas tau iš tikrųjų tie esminiai dalykai? Mhm. Kadangi jau, kaip sakyt, tas pamatas jau galėčiau pasakyti pakankamai toli, tai tas pamatas, aš negalėčiau pasakyti tuo metu tą dieną arba nu, vat, tą mėnesį, kokie žodžiai tai buvo, kaip tai buvo tiksliai įvardinta, bet ilgainiui tai tiesiog yra savistaba, tai yra savo vidinio žvilgsnio tiesiog nukreipimas į save, tai kaip aš jaučiuosi, kas man svarbu, kaip aš išgyvenu dalykus, galų gale fotografija ir ta iliustracija dažniausiai būna toksai veidrodis, kūrybinis veidrodis ir aš padaręs, sukūręs kažką, aš galiu išvelgti dalykus, ką aš išgyvenu, ko aš galbūt aš nepastebėjau ir tai yra labai įdomus reikalas dėl to, kad atrodo, ką aš ką tik išreiškiau, tas menas arba ta kūryba, jinai sugrįžta pas mane ir jinai pasako, ai, nu tai va, tai ir aš galiausiai suprantu, kad tai yra visiškai apie mane ir tai yra, sakykim, naujovė apie mane ir tai yra, sakykim, šaltinis, iš ko aš galiu pasimokyti ir užaugti. O ar galima sakyti, kad ilgainiui tapo ne taip jau svarbu, ką tu darysi, bet svarbiausia, va, kokios būsenos tu tai darysi? Oi, tikrai taip. Tikrai, čia labai gerai pasakėjai, nes iš tikrųjų gal nebūčiau tai pasakęs, gal būčiau kažkaip kitai, bet labai taikliai. Tai ta būsena, reikia gal paklaus dar ką nors panašiai. Arba paklaus tą pačią, palauk, aš kažkaip. Ne, neklausiu, tu tiesiog pratesk, kokia ta būsena, kaip... Tiesiog pabandyk apibūdint. Žinok, kaip ta kūrybinė būsena, jinai būna labai už, vat kažkaip pasakei šitą ir aš iš karto sustojau, nes aš pastebėjau savyje, kad vat šiuo metu, kad dažnai kūrybinės būsenos kartais nebūna, vat ypatingai, kai dabar jau pirmenybė yra, sakykim, darbas per kūrybą, ne, nu, turiu uždirbti, sakykim, pinigus, turiu padaryti klientui atitinkamus dalykus. Būsenos nebėra. Yra grina technika ir panašiai. Ir, nu, yra darbas. Tačiau būsena, tikra būsena, jinai ateina iš tikrųjų ramybės būsena ateina. Iš ramybės būsenos ateina ta tikra kūryba. Galėčiau ramybės būseną įvardinti nebūtinai, kai tylu ramu arba galva neužė. Galbūt tai yra tiesiog pabuvimas su savim. Galbūt tai yra tiesiog kelios valandos grinai dėmesio skirimo sau. Ir tada norisi pasiimti drobę. Visai neseniai pradėjau tą daryti. Jau po kiek metų aš jau nebetapiau ir aš atsisėdau ir pradėjau tapyti. Ir tai buvo man, nežinau, man tai buvo labai gražu. Man tai buvo labai gera, aš labai džiaugiausi tą darydamas. Ir tai buvo
didelis kontrastas nuo to, ko aš prieš tai dariau ilgą laiką. Tai va, tai toksai, sakyčiau, tai yra toksai, sakykime, molis, tai yra vis nuolatinis santykis su savim, tai yra nuolatinis santykis kuriant ir kartu, sakykime, dirbant. Tai yra tam tikra subtilybė, kur kiekvieną dieną galėtum pastebėti kažką naujo, kažką kitaip, kas vyksta viduje ir kas, ką gali naujo išreikšti ir padaryti, nes tai nėra tiesiog susijęs su, kaip minėjau, su technika. Net ir klientui dirbant, tu gali kažką naujo atrasti. Kūryba yra labai sunkiai apibrėžimas dalykas. To, pavyzdžiui, jeigu tu gauni užsakymą, tai kartais irgi būna tas toksai va būsena, kad nu, va, kaip norisi tą daryti? Būna, norisi tai daryti, inspiracija galbūt, kitoks žodis, dar sinonimų yra, kad, sakykim, nu, excitementas, kaip čia dabar pasakyti. Nėra tokio žodžio. Jo, nėra tokio. Nu, inspiracija būna dažniausiai. Būna kažkoks džiaugsmas arba būna labai įdomus pokalbis su klientu. Kalbamės ir man pasidaro labai įdomu, ką tas klientas nori padaryti galiausiai, jo baigtinis produktas, jisai būna pakankamai įdomus arba gražus su idėja, ką žinau, ekologija, kur man rezonuoja, ne? Ir tada gaunasi, kad mane tai inspiruoja ir aš tiesiog noriu aš jam padėti. Noriu, suprantu, jog mano galimybės ir tai, ką aš sugebu, gali realiai tam žmogui, kuris irgi nori lygiai taip pat kažką sukurti arba užaugti, mano galimybės gali jam padėti. Bet kaip suprantu, tau svarbu, ką žmogus daro, kokiom idėjom jisai gyvena. Nėra taip, kad tu su bet kuo sutinki, jeigu ten dideli pinigai. Priklauso iš tikrųjų, jeigu taip pat atvirai, jeigu, be abejo, jeigu pinigų nėra, nes pastaraisiais metais, tiksliau šiais metais per karantiną buvo sustojus cirkuliacija ir neslėpsiu. Tada jau tiesiog turi daryti, ką darai. Kita vertus, aš turiu tam tikrą požiūrį, kur jeigu žmogus ateina ir jeigu jisai mato mane kaip žmogų, kuris iš tikrųjų gali jam padėti, aš matau tą padėjimą, žinai, tą žodis, dar kartą kartoju, tai jisai, ta žmogus kažkaip išsirinko mane, jisai man, mato mano portfolio, mato mano darbus. Ir aš jau pakankamai pagarbiai žiūriu į tą dalyką. Aš, jeigu žmogus ateina pas mane, aš priimu tai kaip tam tikrą dovaną. Be abejo, kartais aš matau, kad iš pirmo bendravimo, kad nesigaus. Gal pati, kaip žinai, kai susibendrauji, susipažįsti su žmogum ir matosi, kad nu, viskas gerai su to žmogum, bet galbūt kažkas neteka, galbūt kažko nėra to tokio kabliuko, kur fainai, kur, ką žinau, tiesiog nesusišnekat. Kaip taip matosi, kaip kažkas stringa, tai tada būna viskas aišku. Gal atidedam vėliau, arba aš galiu pasiūlyti tau kitą dizainerį, sakykime, arba kitą kurėją, bet dažniausiai būna viskas tvarkoje, susišnekam ir viskas būna kažkaip profesionaliai, sakykime, taip. Bet šitas mano yra, sakykime, rodiklis. Jeigu mes pašnekam, jeigu aš bendrauju su žmogum ir matosi, kad nėra susišnekėjimo, iš mano patirties bus tik tai skaudžiau ir bus tik tai daugiau kaštų išnaudota iš mano pusės ir iš kito žmogaus pusės. Lygiai taip pat aš vadovaujuosi tam tikrų dalykų, jeigu žmogus gaili pinigų, galiausiai lygiai tas pats irgi bus. Jeigu jisai nori daug, bet nori imti daug, bet nori pigiai. Nori paimti daug, bet nori pigiai, irgi nieko nesigaus. Nesigaus greitai, nesigaus truputėlį, nesigaus va, iš karto gavau pinigėlius ir viskas, nors ir jų mažai, bet čia greitai, greitas darbas nesigauna. Visą laiką būna korekcijos, visą laiką nori daugiau, visą laiką nori to ir ano. Tai pas mane yra tokie barjerai, kur yra arba mes susišnekam, arba tiesiog vienas kitam negailim
dėmesio, laiko, darbo. Tai yra mainai. O sakyk, kaip tu įgyjai visokių įvairių įgūdžių, nes vis tiek ir filmavimas, ir montavimas, greičiausiai neišmokai universitete, o per praktiką visi šitie dalykai atėjo. Jo, aš nežinau, man sako, kad aš imlus esu. Nenori pasigirti, bet ta prasme, gerai, paprastai taip. Tai aš visą laiką, visą gyvenimą tiesiog buvau su pieštuku, tai įgūdžiai šiaip tai labai greit išmokstami. Visos technikos labai greit išmokstamos, labai lengva. Jeigu supranti estetiką, jeigu supranti, kas yra gražu, jeigu galbūt myli tą ir stengiasi padaryti, kad tai būtų, ta technika, tas įrankis, kuris yra tavo rankose, jisai labai greitai gali padėti tau, nes tai yra, šiais laikais yra ypatingai paprasta padaryti, išmokti kažką naujo. Programos, Photoshop'as, taip toliau, jos yra labai paprastos, labai lengvai pasiekiamas. Tai nereikėtų riboti savęs, aš manau, ir tai yra tiesiog mėnesio, kelių mėnesių, gal pusmečio klausimas, kur jau gali iš tikrųjų praėjęs tą ciklą kurti laisvai ir reikšti savo, sakykime, savo kūrybą. Bet tu manai, kad čia svarbiausia yra matymas šito, kaip tu nuotraukas matai, kaip tu kadrą matai nufilmuotą. Visiškai taip. Aš nemanau visiškai, kad su kažkuo tai susijus yra technika. Aš manau, kad jeigu menas apskritai, be abejo, jisai visiškai manau, kad tai yra absoliučiai matymas, kad tai yra vidinis kažkoks procesas. Aš tai vadinu meilę. Aš myliu grožį, aš myliu tai, kas man tuo metu matosi, jeigu aš pasijėmu popierių, ar aš pasijėmu kompiuterį, ar aš pasijėmu kamerą. Aš tiesiog, pas mane nėra kito kelio. Aš iš karto einu prie to vaizdo, kuris man yra gražus, man yra priimtinas. Aš tiesiog natūraliai limpu prie to. Tai man yra tiesiog kompozicijos spalvos, nesvarbu. Tai yra, ta siekiamybė. O visa kita tai yra pagalbiniai dalykai, kurie padeda išpildyti tą dalyką, kuris nori išlysti. O jeigu klientas sako, tai o dabar padarom taip, padarom tokią kompoziciją, padarom tokią kompoziciją. Labai dažnai būna, būna taip. O ką darai? Tai tiesiog ne visą laiką yra taip, kaip tu nori. Tai klientas nori taip, jeigu jam gražu, okei, bet visą laiką yra patarimai, visą laiką yra, kadangi tu esi, kaip sakant, profesionalas arba dirbęs daug daugiau negu klientas su šitais dalykais, turi galimybę patarti. Vis dėlto jisai užsisakė, susikontaktavo tave, negu, o ne pats ėjo ir darė. Ane? Tai be abejo yra patarimai, bet reikia gerbti tiesiog. Reikia laviruoti, lygiai taip pat, kaip ir minėjau prieš tai, turi savo santykį kurdamas, tai su klientu lygiai taip pat turi santykį su juo. Ir tai yra, negali būti vienareikšmiškai, užsiciklinęs savo nuomonėj, kad turi būti tik tai taip. Galbūt kažką pasieksi, bet nebūtinai klientas bus laimingas. Bet kaip aš suprantu, tai yra toks santykis kaip versle. Tu net vadini žmonės, su kuriais dirbi klientais. Ja. Nes va čia turbūt yra skirtoks santykis, negu tiesiog turėti vieną darbdavį ir jam dirbti. Labai kitoks kartais. Pagalvoju apie tai, kad kas būtų, jeigu aš tiesiog sėdėčiau vienoje vietoj. Yra pliusų, yra minusų. Kartais pavargstu labai, nes labai daug dėmesio reikia skirtingiam dalykam. Visi nori pilnavertiško atsidavimo. Visai neseniai aš manau, kad praradau klientus būtent dėl to, kad aš tiesiog negalėjau skirti pakankamai laiko. Savaitgalis šis buvo prie kompo, bet pats turi vadeles šitoje vietoje ir tai yra labai, man tai yra vertybė, man tai yra svarbu, aš
noriu, aš matau perspektyvą, aš matau, kad visa tai, ką aš darau, tai galiausiai susideda į vieną krepšelį, sakykim taip, ir tai yra, nu, sakykim, ar tai agentūra, ar tai kažkas panašaus. Tiesiog turi tokią ateities viziją, kaip tai galėtų išsiplėsti iki, kad tu jau galėtum ir pats vadovauti žmonėms kitiems. Taip, taip, taip. Aš matau, kad tai yra, aš šitą kūrybinį dalyką vis dėlto matau ne tik tai kaip tiesiog tą bohemą tokią. Aš matau kaip, nu, vis tiek santykis su žmonėm. Tai yra tam tikras net produktas, kurį aš padarau, kurį aš sukuriu, nesvarbu, ar tai yra iliustracija, ar tai yra animacija, ar tai yra reklama, bet tai turi būti, žmogus to nori, žmogui tam reikia, to reikia, ir tai yra tiesiog tam tikras bendravimas, tam tikras santykis, ir man tai patinka, man reikia bendravimo, man reikia kontakto su žmogum, man patinka su juo, su nauju žmogum, kuris atėjo bendrauti, kurti ir daryti kažką. Kartais aš jaučiu, kad man to negana net ir tą, ką aš darau. Man norisi daugiau kartais, sakykim, suburti grupę žmonių ir sukurti kažkokį filmą ir noriu aš to virsmo, to judesio. Dažnas atvejis būna, kad sėdžiu prie kompo, bet tai yra, nu, šito darbo dalis. Ir be abejo, tas klientas, jeigu nenukrypau nuo temos, klientas, aš taip vadinu žmonės klientais, nes galiausiai jie yra, nu, užsakovai. Ir aš mėgstu į žmonės, su kuriais aš dirbu, žvelgti pagarbiai. Aš mėgstu išklausyti juos, man yra labai svarbu. Aš turėjau patirčių, kur tiesiog pats negavau to. Ir kaip kūrėjas, aš žinau, kad tai yra ypatingai svarbu, nes tai yra išraiška, kurie yra numeris vienas, sakykim taip, išraiška. Ir jeigu yra jisai tildomas kūrėjas, tai yra, nu, tiesiog žudikas. Ir man atrodo, kad tai yra vienas iš dalykų, kodėl aš dirbu vienas, nes dirbti kažkam nebūtinai yra kurti. Tai reiškia, kad daugeliu atveju tu turės nugesinti tą ugnelį ir tą vidinį balsą, kuris sako, kad geriau nereikia, reikia sakyti ne geriau, bet nepasiduoti tiem reikalavimam. Taip, taip. Ir aš matau, kad aš nenuinu į tą, galbūt vat, visai neseniai ir stengiausi tą padaryti, sakykim, dirbti kažkam kitam, bet aš matau, kad man daug geriau sekasi, sakykim, taip, aš turiu galimybę susirasti savo santykį su tuo projektu. Jeigu ateina žmogus, sako, užsakovas, ane, sako, sukurk man animaciją va šitai vadainai, vaizdo klipą. Jis, aš turiu galimybę pats prisijimti tam tikrą atsakomybę, pats prisijimti vizijas, sukurti vizijas, pats prisijimti tam tikrą santykį su tuo žmogum, su tuo užsakovu. Ir tas santykis, jisai jau nuo pat Indijos, santykis su savim, santykis su kūryba, savo kūryba, santykis su kitu žmogum, jisai labai imponuoja pas mane. Bet jeigu aš patampu tiesiog darbininkas, tai man tai nebėra menas. Nesvarbu, tu gali tapyti. Tu gali būti bohemiškiausias žmogus iš išorės, bet jeigu tu dirbi tiesiog kaip darbininkas, tai yra, nu, tai kūrybos beveik nebėra. Čia mano nuomonė, bet čia akcentuoju santykį. Čia akcentuoju santykį, koks yra to kūrėjo santykis su tuo projektu. O kaip, dar papasakok apie tuos filmų kūrimus. Čia turbūt buvo tokie dalykai, kur net nesvarstai apie pinigus, bet pasineri visą galvą dėl to, kad labai įdomu, nes iš tiesų, taigi, ir į Sibirą keliavai prie minus 40, ir į Alpes kopėjai, nu, ko tik tai nebuvo. Ai, nu va, jo, nu, čia yra toks dalykas, kur man tiesiog aš, jo, man pakanka ten kelių šimtų,
nu, kaip, taip sakant, ne, man pakanka nedaug, bet aš tiek daug gaunu iš tos kelionės. Man tai yra kažkas. Keliauti į Sibirą, keliauti į tą šalčiausią apgyvendintą vietą, man tai yra nuolatinė inspiracija, man tai yra nuolatinis grožis. Aš keliaudamas su savo draugais girdžiu dalykus, kad klausimai, tu esi visai kitoks, tu esi žydintis, sakykim taip, sakyti, nu, tu esi laimingas, iš tikrųjų, šviečiantis. Ir aš tą jaučiu, aš tą jau seniai pajaučiau ir aš matau, kad tai yra dalykas, kurio aš noriu daugiau savo gyvenime. Ir be abejo, nu, pinigai reikalingi, bet... Tu turi galvoj, kad tas darbas su tokiom ekstremaliom ekspedicijom, jisai kažkaip kažką tavyje pakeičia labai stipriai. Tuo metu aš būnu visiškai momente. Tuo metu aš būnu visiškai tenais. Ir aš turiu įrangį, su kuriuo aš galiu kurti. Aš turiu... Man tai yra be galo gražu. Aš galiu tiesiogiai transliuoti. Aš galiu bėgioti. Ta prasme, mano žmonės, kurie buvo aplinkui tuo metu, tai visą laiką stebėjosi ir tiesiog kalbėdavo apie tai, kad okay, Simas, tai tikrai negaili energijos. Ta prasme, aš ant Baikalo stovėjau, aš ant Baikalo, kai mes važiavom per Baikalą užšalusi, aš tiesiog stovėjau ant autobusiuko stogo su kamera, nes tai buvo, nes dronas negalėjo pakilti, nes tai buvo šalta ir aš ale improvizavau, sukurdamas drono vaizdą, nes reikėjo kadro iš viršaus. Man tuo metu nėra klausimo, ar tai yra pavojinga, ar tai yra saugu, ar to iš viso reikia. Aš matau, kad to reikia. Aš matau, kad to reikia ir man pakanka to. Viskas. Aš esu... Nu, sunku pasakyti, bet man tai yra va, tas momentas, ką dar, galiu. Dar papasakok šį beitą klausytojams, kurie nežino šitos istorijos, kas ten buvo, kad tu važiavai per užšalusį Baikalo ledą, kad į šalčiausią žemės tašką apgyvendintą važiavai. Kas čia per projektai? Čia buvo tokie, kaip pasakyti, čia buvo tokie... kai čia sunku net įvardinti dabar, projektai, kurie yra susiję tiesiog su kelione, šiek tiek ekstremalumu. Ir pirma kelionė buvo keliauti į šalčiausią apgyventintą vietą, tai yra Sibire Oimiakonas, mažas miestelis su 900 gyventojų. Rekordinė temperatūra buvo -72 laipsniai. Tuo metu, kai mes atkeliavom, buvo -52. Mes dar išsimaudėm upelį neužšalusiam, kuris buvo 0,2 plus laipsnio. Be abejo, keliavom tenais autobusu. Bet čia jūs keliavot autobusu, o čia vat yra esmė, kad kelionės tikslas buvo motociklu važiuoti ir Karolis Mieliauskas važiavo motociklu. Vat kaip tik norėjau pasakyti, tai va, tai, o Karolis Mieliauskas, jisai važiavo motociklu tenais, apsirėdęs visuo kuo ir buvo filmuojama tai, kaip jisai būtent nuo Jakutsko iki Oimiakono važiuoja per per tą šaltį, per tas kalnagubrius, per tas tuščias vietas, tenais yra kaulų kelias vadinamas. Tai, nu, buvo iš tikrųjų nuostabiai gražu ir buvo be abejo sudėtinga ir jeigu esi neapskaičiavęs arba nepasiruošęs, tai esi labai labai arti mirties, nes toks šaltis nėra toleruojamas. Tai jeigu, kitaip sakant, jeigu automobilis užgęsta, tai reikia tiesiog 20 minučių, kada jisai visas užšals ir tiesiog neužsives. Tai ne vieną matėm, kad kuria laužą po automobiliu. Tai
automobilio padangos po nakties jos būna ne tai kad kvadratinės, bet išsiformavusios, tai reikia jom prasivažinėt. Tikrai yra niuansų ir buvo tiesiog nu, kažkas tokio. Mėgojom palapiniai prie minus 45. Tai va, tai buvo toksai pakankamai nuotykis. Ir man tai yra ypatingas dalykas, šiaip to nepatirsi. Ir nu, man tai yra gražu, man tai labai įdomu, aš tą vat, noriu filmuoti, man tas nu, vat, užkuria, kaip tu sakei, tą ugnį, žinai. Taip. Dar įdomu, kad su Karoliu va kita kelionė gal šiek tiek paprastesnė buvo Baikalo ežero ledu, kuris tai važiavo motociklu irgi, bet ten tau turėjo būti įdomu, kad jūs kūrėte su BBC komanda tą viską, ar ne? Jo, mes tenais dirbom kartu, ten buvo šiek tiek daugiau didesnė grupė filmavimo, dažniausiai aš būnu vienas. Bet tada tenais buvo visai smagus etapas, tenais buvo ir didesnė komanda važiuotojų, ne tik Karolis, tai buvo komanda surinkta iš įvairių šalių, iš Airijos, iš Vokietijos, iš Anglijos, iš Brazilijos. Irgi buvo nuotykis važiuoti per užšalusį Baikalą, jisai nėra prognozuojamas, ten būna labai daug įtrukimų, jie ten būna ta prasme, vėjai, šalta, nežinai, kur tie įtrukimai, nes apsnigta, be galo dideli, kaip čia pasakyti, didelės ledo lytis visą laiką yra, tai aplinkui reikia pavažinėti, nepasiklyst, nes kadangi Baikalas toks didelis, vienoj pusėj nieko nesimato, kitoj pusėj nieko nesimato. Labai meditatyvi erdvė, nes tylu, girdisi kaip ledas trukinėja, labai labai žemais garsais ir tai yra nu, gražu. Be abejo, buvo visokių nuotykių, buvo sužeidimų, buvo visko, man tas yra gražu. Aš jaučiuosi arčiau to tiršto ryškaus gyvenimo. Aš jaučiuosi, kad aš darau dalykus, dėl kurių aš nesigailėsiu, aš jaučiuosi, kad darau dalykus, kurių aš neužmiršiu ir aš noriu tęst, man yra nuobodu dažniausiai įsėdėti Vilniuje ir gyventi dieną iš dienos lygiai taip pat. Man tai yra mažai prasmės, aš žinau, kad aš iš gyvenimo galiu gauti daug daugiau ir man tai yra būdas tą pasiimti gyvenimą. Per keliones, per nuotykius, per kūrybą. Bet va. Turbūt nuolat ir neišėjtų, o taip pat nuolat ekstremume būti tokiam. Ne. Tam reikia dinamikos, reikia poilsio, reikia ramybės. 30 metų suėjo ir norisi iš tikrųjų, nu va, norisi namo, norisi šilumos. Tai, bet toksai reikalas yra iš tikrųjų. Nu, čia yra mano dalykas, aš negalėčiau kito ištemti ir sakyti, va, žiūrėk, čia yra kažkas. Tai yra mano dalykas, tai man patinka keliauti, man patinka išsekti nuo kūrybos, man patinka tirštai matyti gyvenimą, patirti gyvenimą, man patinka būti nuotykiuose ir pavojingose vietose. Buvo ir daugiau kelionių tokių, vat visai neseniai grįžau iš Mont Blano, tai čia yra Europos viršūnė, sakykim taip, ir tai yra, buvo iš tikrųjų sudėtinga, nuolatos sudėtinga, nuolatos be galo sunku, nuolatos, tiesiog labai lengva pasakyti žodžiais iš vienos pusės, pavartoti tuos žodžius, bet net va dabar montuodamas dokumentinį filmą apie tai, nu, aš lyg ir prisimenu, kaip aš ten jaučiausi. Aš prisimenu momentą, kai aš tiesiog gulėjau ir aš nieko negalėjau padaryti ir buvo bloga iš pavargimo, kur negali net miegoti ir kur suka pilvą, skauda galvą ir tiesiog esi susisukęs, bandai sušilt, o šalto nuo pavargimo ir dreba visas kūnas. Tai yra kažkas tokio, bet nu, man tai yra tirštumas gyvenimo, man tai yra kažkas.
Ir aš su šypsena žiūriu į tokius dalykus ir man tai yra, nu, man faina. O dabar apie saugumą norisi paklausti. Nu, vat ir būtų žmonių, kurie va klausosi šito, galvoju, dievulėliau, kaip jisai čia taip gyvena, nu, be jokių garantijų, be darbo stažo, dar kažko, bet panašu, kad tau kaip tik dar daugiau norisi nerti į tą nesaugumą, išgyventi tą tokį ekstremumą gyvenime. Kol dar vaikų neturiu, dar aš dar nersiu, bet, nu, man tai yra grožis, man taip, aš atrandu šitą dalyką, ko aš noriu iš gyvenimo. Nuobodu yra turėti garantijas. Nuobodu yra turėti kažkokį, sėdėti. Darbo stažas yra siekiamas. Darbo stažas yra siekiamas, dirbant diena iš dienos, toje pačioje rutinoje. Man tai nėra įdomu. Man tai nėra siektina. Aš darbo stažą, aš pinigus, saugumą užsidirbu kitaip. Man saugumas yra, aš susikuriu saugumą viduje pas save. Aš esu įstikinęs, kad žmogus, jeigu nesijaučia saugus, tai pirmiausia, jisai nesijaučia saugus viduj. Gali jisai lipti ant. Žmogus gali būti nesaugus gatvėje, jaustis, galbūt kažkas jį užpuls. Kitas žmogus va lipo per nerį ant lyno, neprisirišęs. Nes jisai pasitiki savim, nes jisai yra nugalėjęs tą baimę. Ir tai yra, nu, grįžtant prie visai pirmo žodžio, apie ką aš kalbėjau, savistaba. Tai savistaba leidžia suprasti, ką galima transformuoti viduje, ką galima pakeisti, kokias neigiamas emocijas galima pakeisti į meilę. Aš dirbu su šitu nuolatos, aš tikrai trukdau savo pasiekti tikrai gražaus gyvenimo. Aš žinau, kur pas mane yra kažkokie arkliukai, tie, kurie ne arkliukai, o žiukai, kurie yra stabdžiai. Bet, nu, reik su jais dirbti. Aš nenoriu gulėti mirties patale ir sakyti, taip greitai praėjo gyvenimas. Ai, tai galėjau padaryti, nu, nieko, vis tiek padariau kažką. Ne vis tiek, aš jau dabar, aš noriu dar daugiau, aš laimingas, kad aš tiek padariau, bet man, aš, kodėlgi ne, kodėl nesiekti to gyvenimo pilnai visiškai, kodėl jo nepaimti visiškai tirštai pilnai tikrai, kad būtum, nu va, taip jau atgyvenęs, kad, nu, sakytum, va, atgyvenau dar 10 gyvenimų per šitą vieną. Ir iš tikrųjų, čia turbūt ir sau leisti reikia tai, dėl to, kad kai kurie žmonės sako, nu taip, nesu aš visiškai laimingas, nu bet ką padarysiu, nu bet darbas, nu bet va šeima reikia pasirūpinti, va dar kažką reikia padaryti. Ja. Aš suprantu, ką sakai. Ir iš tikrųjų, labai subtilus klausimas, aš galėčiau pasakyti, ne, tai tiesiog būk drąsus, tai tiesiog eik. Bet aš žinau, ką tai reiškia. Aš buvau visai neseniai labai lengva įsiliuliuoti, gal taip pasakyti, į tokį nieko nedarau, arba nusivyliau, arba pakaks tiek, į tam tikras programas, kurios labai lengvai įsirašo tiesiog darant, nu, tiesiog dirbant, nu, aš vadinu tą pilką kasdienybę, ane? Tiesiog darant tokius dalykus. Jeigu tai nėra prasminga tau, viskas gerai, pilka kasdienybė gali būti nepilka, jeigu tai yra prasminga. Gali kiekvieną dieną dirbti ir sakyti, va tai yra man kažkas, bet jeigu tai nėra kažkas, tai yra tiesiog darbas, tai yra tik tai darbas dėl išgyvenimo, dėl to, kad turėtum pinigų, dėl to, kad reikia, dėl to, kad taip sakė, nu, sakykim, nežinau, yra labai daug priežasčių, kodėl taip daro žmonės. Tai iš karto, tai labai perspektyviai nuveda į tą užsiliuliavimą, kaip aš sakau. Ir iš jo labai sunku išlipti, pradėti matyti kitaip kažką, pradėti sakyti sau, kad aš galiu, kad gyvenimas gali būti kitoks, pilnesnis, kad gali būti daug smagiau, daug gražiau, kad gali būti kitaip. Ir su šitu reikia dirbti visą laiką. Jeigu nori būti
jeigu nori kažką daryti, kas iš tikrųjų patinka, tai lygiai taip pat kiekvieną dieną turi daryti. Ir bet užtenka, atrodo galbūt tai sunku, bet užtenka tiesiog pradėti po truputėlį. Ir nereikia čia ekstremalias keliones iškart nerti. Tikrai ne. Užtenka, aš buvau šitame visai neseniai, nu šitie metai man buvo labai didelio dubė. Nu, nes karantinas? Nu, vat kažkaip visą tai suėjo vieną, bet tai buvo tikrai dubė. Ir buvo sudėtinga išlipti, bet po biškį pradėjau prisiverčiau piešti, prisiverčiau nusipirkti biletą į koncertą, kuris man iš tikrųjų patiko, į kurį aš norėjau nueiti. Pradėjau akcentuoti dalykus, ką aš darau dėl savęs. Ir dar prieš tai prisiverčiau prisiminti, jog aš esu vertas mylėti save. Čia buvo pirminė mintis, kuri prieš tai nebuvo kilusi. Man prieš tai buvo standartas mylėti save. Bet, kaip minėjau, šitie metai buvo dobė. Aš esu dėkingas šitiem metam, nes jie man atvėrė daugiau gylio į save. Aš supratau, kad aš užmiršau mylėti save. Kitaip sakant, meilė sau, tai yra startas išlysti iš pilkos kasdienybės ir eiti ten, kur iš tikrųjų nori. Ar tai kūryba, ar tai nuotykiai, ar tai tas pats grafinis dizainas, kurį darau, bet sakau, nu, kažkada baigsiu, bet nu, tai duoda žmonėm kitiem laimės. Tai meilė sau, sakyčiau, yra visai pirmas žingsnis iki to žmogaus, kurį kiekvienas mato kaip pavyzdinį, kuris yra pasiekęs, kuris yra sėkmingas, sakykime, kuris turi daug sėkėjų, pinigų, turi gražią mašiną, nu, taip toliau, ane? Kuris yra laimingas, galbūt, gal aš iš tikrųjų norėjau tą pasakyti. Bet čia, va dabar tu pasakėjai apie tos, papasakai tokį influencer vaizdelį ir galvoju, bet šito nesuvaidinsi, tu turi, nes kartais tiesiog matosi, kad žmogus bando atrodyti sėkmingas. Jo, tikrai. O kai yra laimingas, tai tada ilgainiui būna ir sėkmingas, ilgainiui ir ateina visas tas dalykas, ko iš tikrųjų nori. Galbūt giliai ir net nenori tos mašinos, gal tu nori sūnaus, ane? Dukros. Ta prasme, na, kai esi laimingas, tai nemeluoji savo, kai esi laimingas ir myli save, tai ta meilė, jinai per kūrybą, per kitus darbus, jinai plečiasi kitiems žmonėms ir jinai traukia. Visi nori būti mylimi, visi nori mylėti, visi nori būti laimingais. Tai va. Tai ačiū tau, Simai, už įkvėpimą. Tikrai buvo gražių minčių, mane pačiai irgi įkvėpė. Supratau, kad va, gal reikia kasdienybėj paieškoti irgi, nenorėti ten kažkur greitai išvažiuoti, bet tiesiog kasdienybėj paieškoti, kaip ten save mylėti ir daryti gražius dalykus. Ir priminsiu, kad su jumis buvo tinklalaidė Vizijos. Aš Ginta Gaivenytė. Ir šiandien studijoje buvo Simas Šuminskas ir kalbėjomės mes apie tarpdiscipliniškumą ateityje, bet galiausiai pokalbis nukrypo apskritai į gyvenimo prasmę. Tai daugiau tokių tinklalaidžių galite rasti www.8diena.lt ir iki kitų kartų.